Tai žinot tą jausmą, kai, tarkim, prieš kiekvieną pradedamas video, tu bandai išsirinkti vietą, atsisėsti, kad saulė nešviestų, kad pavėsio nebūtų ir dar panašiai. Ruošiamės šitam video ir sako, gerda, dabar sėdame čia, nes čia nėra saulės ir panašiai. Ir spėkit, ar man šviečia tiesi veidą saulė, ar ne? Spėkit, ar man šviečia saulė. Ne. Nu gerai, biškė čia, kai kur. Tai bet, man šviečia. Bet vietą rinkomės tai 34 turbūt kartus, niekur neįtiko. Tai tas netinka, tai tas netinka, tai tas netinka, tai aukštis negerai, tai dar kažkas, tai, nu, šiokia tokia vieta rado. Gerai, prieinam prie tikslo. Pusnus 15 vlogų visą laiką mes filmavom. Kalnai, vanos, problemos, iššūkiai, kažkas sugedo, kažkas nebeveikia, tas, ana, žodžiu. Bet šiandien darom pauzę nuo kelionių. Kadangi per pastarosius porą mėnesių gavom tiek daug iš jūsų klausimų įvairių, nuo asmeninių iki kelionių ir listas tiesiog didėja ir didėja. Tad šiandien mes nusprendėm padaryti viską šiek tiek kitaip ir atsakyti jums į visus tos iškilusius klausimus. Ir dar buvau vakar įkėlusi į Instagramą story, kad jūs, mylėjai, galėjot uždėti mums klausimus, bet kokius. Ir taip pat pasidariau visur screenshotus ir viską, ir taip pat turime tos klausimus, ir taip pat atsakysime ir į juos. Taip kad viską sukaupėme per du telefonus ir bandysime kuo daugiau atsakyti. Šiu žiūri fainiai. Tai žiūrėjau, jėkingas dalykas yra tas, kad turbūt 90% klausimų aš nemačiau, nes jie buvo didžioji dauguma iš Instagramo. Ir už Instagram yra atsakinga Gerda ir tų klausimų aš nemačiau. Turiu porą klausimų iš YouTube'ės komentarų, kurie išrinkau, kadangi jie labai dažnai kartojas, tai galvoju, bus puikiai proga irgi atsakyti jos. Tai ką, pradedam? Tai darysim taip. Aš užduodu vieną klausimą Gerdai, Gerda klausimą vieną užduoda man. Pirmas klausimas turbūt, kuris daugiausiai kilo, kur jūs gyvenat. Ir prie to pačio klausimo turbūt galima atsakyti ir į antrą klausimą, kuris mano manimo vėl yra susiję, tai kodėl visgi jūsų vano numeriai yra nelietuviški. Tai, Gerda. Gerai, trumpai, mes esame gimę ir augę Lietuvoje, bet keliai taip suvedė, kad mes jau 7 metai gyvename Olandijoje. Olandijoje yra visi geltoni numeriai, tai mūsų neišskirtiniai. Olandija 7 metai dėl to geltoni numeriai. Trumpai. Kitas klausimas. Kiek jums metų? Man yra 29, Gerdai 27, bet širdį jaučiamas kaip 18 sudar. Vis dar, vaikai, atsimenu dar 18 gimtadienį. Atsimenu 18 gimtadienį? Jeigu atvirai, tai reikėtų pagalvoti. Aš nenoriu savo 18 gimtadienį atsiminti. Kitas klausimas. Kiek laiko, Gerda, jūs esate kartu? Mes esame 7,5 metų kartu. Atsimenu datą pirmą dieną. Viskas labai iš tikrųjų greitai. Visi pritarsite, kas esate ilgai kartu, kad laikas bėga žiauriai greitai. Ir, ta prasme, jau bus 8 metai, sakykime, dar pusės metų, toj 9-10 ir gal visas likęs gyvenimas. O to optimistiškai viską žiūrėjau. Aišku, optimistė. Tai man tą specialiai klausimą perdavė, nes turbūt buvo maršai. Ne, aš tiesiog, aš tiesiog vienas pasakyla. Patikėsiu. Nu, gerai. Oi, man tas patinka. Ar planuojate turėti vaikų? Sakiau, kad aš neparinkau klausimų ir vienas pasakydu. Šiai dienai ne, kadangi nemanau, kad mums taip kol kas atitinka pagal mūsų gyvenimo stilių. Mes keliaujam daug, namie būnam mažiau negu būnam kelyje, tai dėl to šiai dienai mes dar tikrai nesam tam pasiruošę, bet niekada nesakom ne. Bet žiauri mylim vaikus. Meilė vaikams didelė yra. Iš tikrųjų, tai pavyzdžiui, atrodo vaikų nori, pavyzdžiui, mes tarkim turim draugų ar šeimos nariai, kurie turi mažus vaikus. Ir kai tu juos pamatai, yra žiauri faini, kokie jie maži, kokie jie gražus. Ir tada, tarkim, tu būni parduotuvėj kažkur ir tada pamatai tą mažą vaiką, kuris voliojas ant žemės, klykia, cypia ir tada galvoji, gal man dar nereikia. Tai kitas klausimas, kodėl nusprendėte daryti YouTube ir kas jūs tam pastumėjo? Stengsiuosi neįsiplėsti, nes iš tikrųjų šitą temą galėčiau šnekėti labai daug. Mus pastumėjo tai, kad norėjome žiauriai daug keliauti, daug pamatyti ir kai nusipirkome kemperį, tai buvo tas taškas, kada sakėme, o kodėl žmonėms neprodyti, koks pasaulis yra gražus ir kaip jis atrodo, kai keliauji su kemperiu, būtent. Ir ne tik gal tik su kemperiu, gal ateity nežinau, kaip bus, nesakau. Bet kas įdomiausia, kad aš asmeniškai buvau tas žmogus, kuris sakiau,
niekada nedarysiu YouTube'ės. Tai bus paskutinis dalykas, ką aš darysiu. Ir tikrai neišėjusiu savo komforto zonos, tikrai nedarysiu YouTube'ės. Bet Martynas sakė, kad... Nu, jis nori daryti YouTube ir... Kas mane pastumėjo, kai tu, tarkim, ieškai mums įdomaus turinio, niekas jo nedaro. Arba jeigu ir daro, tai yra užsieniečiai. Mūsų pirma kelionė buvo turbūt tokia didesnė, turbūt prieš 7 ar 6,5 gal metų. Nuo to viskas prasidėjo, tos visos kelionės, tai mes skraidydavom, lankydavom kitas pasaulio šalis ir po to, kai prasidėjo ypatingai COVID-as, visą tai skaudžiai pasibaigė. Ir niekada nefilmavome to, ir niekada negalvojome tada, aš tai išmeniškai iš visą kiau tikrai ne. Bet sakau, tam viskas atėjo tos COVID-as, atėjo ta tokia depresija ir o kas toliau? Jo, tada tiesiog nusipirkom vaną, tada ta YouTube įsidėja, jinai visukos galvoja, sukosi galvoja ir vieną nuostabį vietą aplankėm, antrą nuostabį vietą aplankėm ir tada galvoju, parodyti reikia. Kodėl nereikia to parodyti žmonėm, kitiem, kurie galbūt irgi tokie kaip mes. Bet kas įdomiausia, kad aš buvau pati pirmoji, kuri paėmėjau kamerą į rankas. Tai aš pradėjau filmuoti ir svarbiausia story, Instagram story to, nu, vertikaliai. Jo, tai pirmas mūsų video. Galit pamatyti dar kitką mūsų pirmą video. Tai mes visą ruošėmės eiliniai kelioniai. Ir vaną dar renovavom jau. Jo, tai mes nusipirkom vaną, kai tik mes jį nusipirkom, jis buvo, atrodė vienaip. Tada mes sugalvojom jį renovuoti, tai vyko tas visas renovacijos procesas ir tada mes tiesiog važiavom į savo eilinę kelionę ir Gerda kažkaip pradėjo pasiimti tą telefoną. Ir kaip žinot, tai prasme, pirmas dalykas tai buvo filmuojami ne su kameros telefonu ir įprastai tu, tarkim, filmuoti turėtum taip, jeigu nori gauti normalų vaizdą, bet Gerda filmavo aš nežinojau. Tai dėl to iš tikrųjų irgi gavom labai daug pastebėjimų. Bet žinokit, tikrai aš nežinojau ir tikrai ir garsas buvo, ir kokybė, nieko nežinojom. Žinokit, tikrai kas suprantat, kas tai darot ir ne tik. Nu, yra įdomi pradžia, kai tu esi žalias, nieko nesupranti. Aš dabar. Gerai. Kokie jūsų ateities planai? Bet trumpai turbūt, nes jeigu išsiplėsim, žinok, neužteks laiką. O čia turi minį ateities planai, tai... Nežinau, parašykai jūsų ateities planai. Tai turbūt, kad bendrai paimkim gal kelionės, mūsų ateitį visą. Nu, okay, tarkim, trumpai. Tai mes, man atrodo, story padarėm po to pasinio blogą, ne? Tai galbūt, kadangi YouTube'ai mes uždėjom nuotrauką, viskas. Tai galbūt daugam žmonių pasirodė, kad tai yra viskas. Tai nėra viskas, tai buvo tiesiog kelionės pabaiga. Kad pritraukti su dėmesį. Jo. Nu ir patik dėl to. Jeigu, tarkim, artimi ateities planai, tai mes jau ruošimės kitai kelionė ir ta kelionė bus visai neužilga. Ir tas, kas, jeigu mūsų sekat ilgesnį laiką, žinot jau, kad mes skubam, lekiam. Pas mus tiesiog taip yra. Planų į priekį. Jo. Daug. Tai tų planų daug yra ir artimiausia kelionė jau neuž kalnų, iš tikrųjų mes jau dabar jai pradėjom ruoštis. Ir perkamės daiktus, galbūt kas buvo didesni ir žiūrėjot. Kelionės metu susidūrėm su visokiom problemom, tokiais mažais turbūt iššūkiais ir norim atsirefreshinti turbūt kemperį, savo įrangą, visus dalykėlius ir kelionė jau čia pat. Tolimesni planai, turim daug idėjų, daug visokių projektų, kuriems dar reikės turbūt daugiau laiko. Daug iššūkių, daug reikia atsakyti klausimų, bet mes ir tų žmonių, kurie nuolat judam į priekį ir tikrai neapsistosim vienoj vietoj to labiau, kad dabar atsidaro sienos, visi priima, tai projektų yra, idėjų yra. Belieka įgyvendinti? Belieka viską susirinkti, visą informaciją ir viską įgyvendinti. Tai tiek. Ja, čia greit. Taip, kad leikit, bus visko. Ir šiaip, manau, neįdomu bus, jeigu dabar viską atskleisime, viską žinosi. Tai viskas ateity. Kitas klausimas, kurioje šalyje norėtumėte gyventi, bei kodėl? Aš negaliu išskirti tik dviejų šalių. Martynas tikrai su manimi sutiks, kad visur, kur buvome, mūsų širdis visiškai 100% atiduodama Italijai ir Ispanijai. Kitas klausimas. Kaip kilo idėja nusipirkti kemperį? Mes nusipirkom vaną grinai, kai buvo COVID-o pati pradžia. Kai viskas uždarė, mums atšaukė iš tikrųjų tarp kitko vieną kelionę. Ir buvo tiesiog turbūt depresinis laikotarpis, okay, kas dabar? Yeah. Ir tiesiog YouTube'e. Kažkaip YouTube'ai pamatėme. Jo, tai mes pamatėm viską YouTube'ai, pradėjom žiūrėti, pradėjom sekti žmonės, pamatėm, kad jie tai daro, patiko, ką jie daro ir kaip jie daro, dėl mus įsigijom kemperį. Ir kas juokingiausia, kad mes, kai nusipirkome kemperį, niekada prieš tai dar nebuvome su jo nei važiavę, nei apskritai palietę. Jo, tai tas toks turbūt buvo eksperimentas. Tai iš tikrųjų,
tarkim, kai jūs keliaujat, tarkim, su lėktuvais, turim ne paviešbučius ar nesvarbu, ir su vanu, čia net ne kemperis, čia yra vanas, kur erdvė yra tikrai labai maža, ir tas gyvenimo būdas jis nėra toks pat, kaip tarkim, keliaujant įprastai. Tai tu daugiau laiko praleidi gamtoj, daugiau laiko laukia, ypatingai mūsų Šveicarijos kelionės. Buvo visko, tikrai buvo visko, kai tu pareini iš kalno, tu esi kiauriai šlapęs, tu esi permirkęs, kažkur turi dėti rūbus, skalbiniai, tas pats maudimas ir panašiai, tai mes viso to nežinojom, bet tai buvo eksperimentas ir man atrodo, kai mes tai darėm, mes nesupratom, ką mes darėm, nes YouTube, tarkim, pasižiūrėjus, tai atrodo viskas žmonės, lengva ir šiaip. Tai yra gražu. Taip lengva, paprasta ir tu atrodo tiesiog gyveni tenai ir tu kaip pasakojasi. Ta pati kabelį įkišti elektros atrodo taip paprasta, bet iš tikrųjų, jeigu noriu dar prailginti jį, tai, nu, žodžiu, yra visnambat menkiausių dalykų, bet manau apie tai tikrai padarysim video atskirą pliusus ir minusus mūsų kemperio. Nes tikrai yra ir pliusų, kuriuos norite žinoti ir tikrai yra, žinokit, daug minusų, kuriuos tiesiog norite niekam nerodyti. Tai čia iš tikrųjų, jeigu ypatingai tie žmonės, kurie, tarkim, ruošės pirkti ir galbūt dar dvejoja, tai prašykit komentaruose, jeigu domintų, padarytume atskirą video apie tas šviesiasias pusės ir tas tamsiasias pusės. Ok, šitas įdomus. Kokia yra pati įkyriausia savybė, kurią turite kiekvienas iš jūsų? Argumentuokite. Aš nenoriu būti bloga. Ok. Ar reikės gyventi tavim paskui? Žinau, tai jūs mokai yra santykių išbandymas, tai man atrodo yra santykių išbandymas. Nu, davai, varyk. Gerai, tai turbūt išrinksiu vieną, kadangi prašė, tai vieną, kad čia nebūtų. Tai yra pati įkyriausia. Oi. Tai turbūt valdingumas, bet turiuomenyje ne, kad mane valdo, bet apskritai situacijas. Viskas turi būti taip ir ne kitaip. Toks labai valdingas, kas liečia aplinką, filmavimą, redagavimą, kelionės, viskas turi būti va, taip ir ne kitaip, nes nu, va, toks grinai valdymas. Valdingumas situacijom, bet kas neliečia manęs. Manęs valdyti, kaip sakant, sunku sutramdyti ir taip. Aš irgi neatsiliksiu, tai mano pastebėjimus būtų toks turbūt hiperaktyvumas. Kas matėt vlogus, jau N kartų yra buvę ir dar aš žinau, kad tikrai bus, kaip per jos hiperaktyvumą, tai gada koja pasidaro kažką, tai rankai pasidaro kažką, tai tam, kiek dar yra, kiek dar yra nenufilmuotų dalykų, kiek yra visko sulaužyta, tie patys trikojai. Kai mes dabar, tarkim, važiuojam į kelionę, aš pasiemu 6-7 trikojus, nes aš žinau, kad parvažiuosim su vienu, pasunę kelionę parvažiavom be trikojo jau. Tai, nu... Biškai prasukau. Kuris iš jūsų montuoja video? Tai video montuoju aš. Nuo A iki Z viską darau. O Gerda užsiema Instagramu bei nuotraukom. Tai jeigu beje dar nefollowinat mūsų ir norit pamatyti daugiau kadrų iš kelionės ir apskritai visko, tai paliksim, kaip visada, video aprašyme linką, kur galėsit paspausti ir followinat mūsų Instagram. Kodėl Gerda nuolatos tokia linksma? Man džiauriai happy jau dabar aš. Nors nežinau, kodėl. Dabar prasme, aš nežinau, aš sakau, aš jau nuo pat labai seniai, turbūt jau, kai maža buvau, dar kiek neatsimenu, aš laik buvau visko laiminga, mane džiugina labai maži dalykai, nuo saulės iki gėlytės. Nežinau, aš labai džiaugiuosi ir labai myliu visus ir aplinką žmonės, kačiukus, vaikus. Aš šiaip labai esu pozityvus žmogus ir žiauriai mėgstu tai parodyti, išreikšti ir turbūt viename video esu minėjus, kad jeigu aš laiminga, aš laiminga, jeigu aš liūdna, aš liūdna, jeigu aš pikta, aš pikta ir niekada nemėgstu slėpti savo emocijų. Tai jūs galite tikrai tai matyti ir žiauriai mėgstu nuo širdžių žmonės. Tai kai aš esu tokia, žinau, kad ir jūs esate tokie ir taip pat irgi dėl to mūsų sekate, dėl esate su mumis, nes mes esam tokie, kokie esame ir esu linksma ir tokia vis laik turbūt būsiu, aš negaliu to pakeisti. Kokį biudžetą reikia turėti keliaujant su kemperiu ir vanu? Beje, šitas klausimas irgi buvo, turbūt, man atrodo, pas mane telefone, bet čia priklauso vėl nuo šalies. Tai iš tikrųjų, pradžio reikėtų atskirti du dalykus. Tai kelionės ir atostogas. Tai yra visiškai dvi skirtingos kategorijos. Tarkim, kai jūs atostogaujat, dažniausiai tai būna limituotas kiekis laiko. Tai tarkim, 2 savaitės arba 3 savaitės. Dažniausiai, kai tu turi tokį laiką,
tu stengiasi netaupyti, tu stengiasi, nežinau, tiesiog atsipalaiduoti ir gerai praleisti laiką, tai automatiškai kita suma, jinai irgi gali išaugti labai daug. Vėlgi priklauso dar nuo šalies, bet tarkim, jeigu jūs keliaujat į ypatingai Šveicariją arba kažkas tokio, tai tikrai bus brangu. Ir jeigu nerizikuosit miegoti bet kūro, miegosit kempinguose, aš nekiekim tik apie legalius dalykus. Tai aš manau, kad ir eisit į lankytinas vietas, tai aš manau, kad gali kartais būti, kad ir 1000 eurų savaitį gali neužtekti. Arba yra labai labai brangu. Tai ypatingai, pavyzdžiui, jeigu važiuojat į Zermatt arba kažkas panašaus, Šveicarijai, manau, Zermatt, visi turi pabuvoti. Vien užkilimai ten 200. Tai viskas yra, ta prasme, 100 eurų. Tarkim, Italijoje, manau, 600-800 eurų. To atostogos turiu minį, tikrai per akis. Tarkim, jeigu jūs keliaujat, tai keliaujat, aš turiu minį, jūs išvažiuojat mėnesiais. Mėnesį, 2-3 metus. Viskas dar yra kitai. Vadinasi, jeigu tu keliauji, tu turi dirbti taip pat. Dirbi nuotoliniu būdu. Tu automatiškai tu nevažiuosi 7 dienas. Kartais tu galbūt gali keliauti iš 7 dienų, tik tais gal 2 arba 3. Kitą laiką tu turėsi dirbti. Automatiškai to suma labai sumažėja ir aš manau, keliaujant, jeigu ne Šveicarija, renkatės kitą šalį, kur galite miegoti ne kempinguose, kur yra daug mažiau leidžiama arba bent jau netaip kontroliuojama. Ir jiems sutaupo tai. Tai aš manau, tu gali dirbti ir į 200-300 eurų per savaitę. Tai labai priklauso nuo šalies, manau, daugiausiai. Priklauso ir nuo šalies, ir priklauso, ar jūs keliaujat, ar jūs visgi atostogaujat. Kokie jūsų hobiai? Gerda, atsakyk šitą klausimą. Hobiai. Tai aišku, pirmoji vieta yra keliauti. Tai yra pats didžiausias ir pats maloniausias. Dievinam keliauti, turbūt kas nemėgsta. Ja. O kas sieja už kelionių, tai be abejo mėgstame transportuoti, skaityti, piešti, labai dievinu. Reikia dabar galvoti, kiek tų hobių atrasti, kai esi. Medituoti, jogą. Bet galutiniam rezultate vis tiek yra taip, kad 90% laiko mūsų užima kelionės. Planavimas ir panašiai. Ir viskas, kas susiję su kelionėm, tai į tai įeina tas pats, pavyzdžiui, Instagramas, video montavimas, pasiruošimas, planavimas. O daugiau hobių mes turim, tarkim, keliaudami, tai taip pat mes labai klausom daug audio knygų. Ir turbūt viskas, kas susijęs su nuotraukom, video. Sportu, visai vairiausiu. Jo, taip pat žygiai ir tokie visi dalykai. Tai čia mūsų. O, geras klausimas. Iš tikrųjų, kiek laiko atsilieka jūsų video? Iš tikrųjų, tai buvo laikotarpis, kai, tarkim, bandėm montuoti video būdami kelionėse. Tai visiškai nesigavo, nes, tarkim, vieną video man asmeniškai, tarkim, sumontuoti gali užtrukti 15 valandų tokio nenustojimo darbo. Dabar pradedu montuoti parvažinėdamas jau iš kelionės arba jau kai esam grįžę čia. Susimontuoji greitai ir tada vėl. Nes nebemontuojam kelionių metu, kadangi pirmas dalykas nėra laiko, antras dalykas gaunasi kažkoks papildomas stresas, nes tu turi atimti laiką iš savo kelionių, kad pilnai patirti tai, kad tu galėtum patirti, tu skiri laiką sėdėjimui prie kompiuterio. Ir tas gaunas toksai, tie dalykai tarpusavį pradeda peštis ir tu pradedi galvoti, okei, ar mes keliaujam, ar mes didžią laiko dalį montuojam ir kai lieka laiko, tada keliaujam. Tai prie, kad ir kaip būtų, bet vis tiek išliks kelionės ir potyriai. Ir jau tik tada hobi realizavimas. Tai maždaug gali atsilikti priklausomai nuo kiek išvažiuojam. Tai labai sunku atsakyti iš klausimą, nes išvažiavimai mūsų būna labai labai skirtingi. Galbūt apie tai pakalbėsim šiek tiek vėliau, kodėl jie būna tokie skirtingi. Kitas klausimas. Kokiam laikotarpiui jūs išvykstate į keliones? Tai čia labai priklauso nuo sezono. Būna mėnesį, būna 2-3. Labai įvairiai iš tikrųjų. Dar labiau, kai buvo tas karantinas ir taip toliau visi šitai niuansai. Ir dar šiek tiek laiko ir čia mes keliaujam, dar čia turim irgi praleisti, kai turime reikalų. Tai čia iš tikrųjų labai įvairiai. Tai sakyčiau, dėkime tikrai ilgiems atstumams ir ilgiems metams neišvažiuojame. Kol kas tai dažniausiai būna nuo mėnesio iki 3. Kažkur jie tam tarpė visą laiką. Gerai. Ar nebuvo keista pradžioje save filmuoti, nuo ko pradėti? Kadangi mes patys planuojame pradėti YouTube'o, kaip fainiai! Tai kaip buvo? Ar nebuvo keista pradžioje filmuoti? Aš atsiminsiu tapį. Tai aš tiesiog nieko nesakysiu šitą klausimą. Gerai. Nuo ko pradėti? Tai visiškai absoliučiai nuo ko pradėti, tai pasiimkit bukai kamerą, atsieskit kartu,
ir pradėkit save filmuoti patys savo. Tai kitas klausimas, Šveicarija ar Italija, kodėl? Italija. Italija. Tiesiog. Ar po šios kelionės nebebus video vlogų? Ką jūs, kaip tai galėjot pagalvoti? Nefilmuoti? Neįmanoma. Tai tikrai niekas nesibaigia, dar yra tik tais pradžia, tai tų idėjų ir video bus labai daug ir kaip mes, mūsų YouTube'as kanale jau esat pripratę, mūsų video dažniausiai būna šeštadienį arba sekmadienį, priklauso kaip išeina po viską pabaigt, pasdaryt darbus, tai tie video nedings, aš manau, kad jis laikotarpis jų netgi padaugės, bet tikrai niekas nesibaigia, dar tai yra tik tais pradžia. Ar galite padaryti savo vano turą? Labai atsiprašome dėl šito, nes iš tikrųjų žiauriai daug sulaukime šitų klausimų. Kada bus vano turas, tai labai atsiprašau, kad taip ilgai jo nepadarėme. Neįsivaizduoju iš tikrųjų kodėl, nežinau. Tiesiog nebūdavo gal laiko, bet tikrai pažadu greitų metu švystę vano turą. Nuo pačių mažiausių detalių pritrauksiu, iki visko parodysime. Viską. Tikrai pažadame greitų metu švystę vano turą. Ar mes susituokę? Ne, mes nesam susituokę. Mes esam susižadėję. Prieš... Nežinau, ar tai galima būti susižadėjimu, nes tai buvo... Prieš 6 metus, bet ja. Kokią programėlį naudojate keliaudami? Aš atsakysiu, bet Martinės gal labiau paaiškins. Tai Park4Night. Tai yra top programėlė, kur būtų naudoja visi kemperistai ir apskritai, kas keliauti su mašinomis ir norite kažkur pernakvoti, tai Park4Night ir kažkur va pažymėsime, yra pati geriausia programėlė ever. Kokią navigaciją naudojame? Tai šiaip mes buvom nusipirkę specialią kemperinę navigaciją, bet po to, kai jinai mus, man atrodo, Prancūzijai išvedė į kelius, kurie neegzistuoja, nebenaudojau šios. Ir nuo to momento naudojam tik Google Maps. Tai viskas, ane? Čia jau nebėra, pas tavigi nebėra, viskas atskiria. Ne, nes daug kas daugiau mažiau kartuojasi. Jei kažką praleidome, labai atsiprašome, tikrai pakomentuokite arba į Instagramą galite atsiųsti asmeninę žinutę, nes tikrai dar ne vieną kartą klausiu jūsų klausimų, ar turite mums klausimų ir padarysime dar taip pat klausimų atsakymų video. Ir žiūrėjai, buvo fainas, iš tikrųjų, buvo faina atsiminti, ja. Prisiminti. O mes bėgam ruoštis, nes... Artėja naujas kelionės. Nu ir vano turas. Jo, tai artėja turbūt kad vano turas, kurį tikrai jums padarysim. Ir artėja naujas iššūkis, nauja kelionė. Ir bėgam jai ruoštis, nes kaip mes jau visą laiką. Laikas tiksi. Jo. O mes jūs laik neturim. Taip kad ačiū, kad esat, ačiū žiauriai, kad palaikot, ačiū už jūsų žinutes, už geranoriškus palinkėjimus, nežinau, žiauriai, aš jau esat žiauriai faini, žiauriai mėly, myliu visus ir ką, su šita gaidelė, mes susveikinsim, žiauriai gaila, pasiliksiu jūsų, bet tikrai iki greito. Tai tikimės, kad neprailgo, tikimės, kad atsakėm jūsų klausimus ir tarėm jums sudė iki kito video. Čia. Pum. Ir gavom dar vieną labai netikėtą klausimą dabar Instagramą. Tai jis skamba. Ar mes negalvojame gyventi pilno tatu, full time band life, tai vano gyvenimo tiesiog pilno tatu? Ar negalvojame? Tai likit su mumis ir pamatysite.